Bėgimas ir buvimas gamtoje man reiškia daug. Aš labai mėgstu reflektuoti, galvoti, planuoti, konspektuoti ir šituo metu aš atlieku šitos visus darbus ir malonumus. Bėgiojimas leidžia valdyti stresą, nes kartais stresas būna toks, kad jokie elektroniniai žaidimai nebepadeda suvaldyti jo. Ką bedarytum, rodyk asmeninį pavyzdį. Tokiu gyvenimo principu vadovaujasi mokslininkė Renata, kurios pėdomis seka ir jos studentai. Vaikystėje kreida ant sienos piešusi Saulės sistemas, vėliau įgyvendino svajonę, baigė astrofizikos studijas, bet tada suprato, kad užtenka stebėti žvaigždžių ant plokštelių ir reikia pradėti kurti naujas technologijas ir jas taikyti. Vienas iš tokių paprasčiausių pavyzdžių, ką mes naudojame, tai yra mūsų laikrodžiai arba apyrankės, kurios stebi mūsų žingsnius, širdies darbą. Tai tos pačios šviesos technologijos yra įdiegtos ir jos nuolat seka ir registruoja mūsų veiklą. Ir ta veikla gali būti po to išanalizavus, susieta su tam tikrais streso būsena, laikomais egzaminais. Žmonės tada supranta, kaip jų organizmas reaguoja į įvairias stresinės būsenas. Ir tai gali leisti jiem tiesiog prognozuoti ateityje, kaip kokiu metu organizmas pasijus ir kaip suvaldyti tą stresą. Fizinių ir technologijos mokslų centre Vilniuje dirbanti optoelektronikos ekspertė Renata akcentuoja, kad būtent čia susitinka pažangiausias mokslas ir inovacijos. Čia kuriamos ateities technologijos, nuo lazerių ir optoelektronikos iki bio ir nanotechnologijų, aplinkos tyrimų ir atsinaujinančios energetikos sprendimų. Viena iš sričių yra medicina, kai mes identifikuojame aplinkos arba savo kūne esančias molekulės. Antroji sritis yra telekomunikacija. Turime turėti tokias greitas telekomunikacijas, kad serverinėse neužstrigtų mūsų siunčiami laiškai, siunčiama informacija, kad kokybiškai jinai nueitų, kvantinė komunikacija. ES planas Next Generation EU padeda Lietuvai plėtoti mokslinius tyrimus ir stiprinti technologijų pramonę. Prioritetiniai tyrimai orientuoti į žmogaus sveikatos apsaugą. Dabar kuriamos, tarkim, inovatyvios technologijos, kurios padeda išvengti ligų arba jų pašalinių poveikių. Mūsų projektas fokusuotas į smegenų auglio naikinimą arba žmogui palengvinimą gyventi su smegenų augliu. Projektas yra skirtas tam, kad sukurtume tam tikro bangos ilgio lazerį, kuris veiktų deguonies modifikavimą tiesiogiai, be sensibilizatoriaus. Tai reiškia, kad ateina žmogus į procedūrą ir po to jisai gali be jokio pašalinio poveikio, turėjęs ten tą deguonies pokytį, kuris vėžines ląsteles skatina naikinti, gali eiti toliau darbuotis. Jam nereikėtų atsigauti pusę valandos ar ten 3 dienas po tų visų procedūrų, kad jos būtų kuo palankesnės ir komfortiškesnės žmogui. Investicijos į mokslinius tyrimus, pasak Renatos, atsiperka su kaupu. Pirmiausia, sukuriamos ir išdirbamos naujos technologijos. Antra, atliekama švietimo misija jaunimo, kuris laboratorijose prisiliečia prie koncepcijų išgryninimo. Ir visa tai raktas į mūsų žmonijos sveikesnį rytojų. Kalbant apie poveikį visuomeniai, visų pirma tai, kad studentai dirbdami, jie jau mato visas tas galimybės, kur galime pagerinti žmogaus, prailginti žmogaus gyvenimą, kaip galime jas pritaikyti. Taip pat ateina moksleiviai į mūsų centrą žvalgytis, ką mes čia darome. Mes galime jiem papasakoti ir pademonstruoti konkrečius pavyzdžius, kad žinios yra pats svarbiausias dalykas, nes kai žinai, tai ir panikos priepuolių nėra. Iš tikrųjų noriu palinkėti pamėgti naujas technologijas, jų nebijoti, jos yra kuriamos tam, kad mes gyventume patogiai, sveikai ir galėtume vietoje to, kad, tarkime, rutininius darbus atliktume, kad galėtume save tobulinti.
tuo metu geriau skaitykime, žiūrėkime filmą, eikime pasivaikščioti, o technologijos tegul dirba už mus.